Mano draugai čia, mano šeima čia, čia mano miškai. Kažkoks vidinis tiesiog yra noras, kad būtum čia, darytum čia. Aš buvau už tai, kad kurtumėm įmonę būtent Lietuvoje. Norėjau įrodyti, kad galima pakeisti šitą rinką ir nupūsti tas dulkes. Bet šveicarai nesutiko kurti įmonės Lietuvoje. Today we are in Geneva with my Switzerland friend, Kau. Bandžiau įrodyti įvairiausiais būdais. Pasakodau, kad tai yra visiškai augantis miestas, augantis šalis. Ir atsimenu tą dieną, kai gavau patvirtinimą iš registrų centro, kad CityBird SAR Lietuvos filialas. Nerealiai. Norisi tą šveicarišką peiliuką čia ir Lietuvoje. Tai užeikit į mūsų guolį. Kiekvienas turėtumėm norėti būti to pokyčio dalimi. Norisi, kad mano vaikai gerai jaustųsi čia, kad aš iš senatvėje jaučiuosi gerai ir važinėčiau į kitą šalis, kaip į vokiečių turistas. Ir visi sakytų, o čia Lietuvių turistas atvažiavo.